prasideda ko gero nuo Dariaus Songailos, kuris šiandien aikštėje nepasirodys. Abu Lietuvos ryto metimus, o čia Rainas Olanderis. 2 metrai 13 cm. Sumažinti deficitą, tačiau klysta panevežiečiai, kurie turi jau 4 komandinės pražangas šiame ketvirtyje. Ir Martynas Gecevičius žaibiška Lietuvos ryto ataka. Dabar pataikė pirmasis 2. Peršos Brono, štai toks prasiveržimo. Ima kamuolį Lietkabelis. Žaibiškai varžovai aikštės pusę dabar perėjo. Peršos Braunas greitas žaidėjas ir geras perdavimas. Ir čia dėjimas iš viršaus. Dėjimas iš viršaus. Puikiai ir įspūdingai pabaigta ataka. Lapaco metimas netaiklus, atkovoja kamuolį Lietkabelis, greita ataka ir čia Lepšio mažinamas atsilikimas iki 12 taškų. Palasiosos, kokie 2 taškai. 10 sekundžių ir vėl taip drąsiai palieka dabar Lietuvos ryto priekinė linija savo krepšį. Lapaco ar tuo pačiu Andresu Glinėdaka, 3 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Gecevičius meta laidintą atakai, skirta kitą nekrenta. Šiandien Lietkabeliui, tarkime, baudos 6 iš 13 ir tai yra tik 46% pataikymas. Pridėkime prie ir čia Stevanas Jelavacas kamuolį perima, labai rizikingas perdavimas šį kartą buvo Mantui Virbalui, o čia dėjimas iš viršaus. Kariniauskas, dar viena jo klaida, Babrauskas kamuolį perima, Seibutis ir Babrauskui, Babrauskas iš pokrepčio, blokas. Metimas atkovoja kamuolį, dabar Seibutis ir blokas. Ir Peršas Braunas, 4 sekundės lieka, Grabauskas, Peršui Braunui, 7. Geras perdimas dabar Bori. Daudelas. Dar vienas perdimas ir dėjimas iš viršaus. 50 sekundžių. Čia dar vienas perimtas kamuolys. Stepas Babrauskas. Dėjimas iš viršaus.